Polybet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi, su jumis kaip ir kiekvieną šeštadienio rytą, čia skraidžiojo plaukai, ne kiekvieną šeštadienio rytą tai darom, bet kiekvieną šeštadienio rytą atsarginiai. Su jumis sveikinasi Jovaras Kanas ir mano kolega Andrius Dainys. Sveiki visi, ačiū, kad žiūrite atsarginius. Šiandien pakalbėsime, pažiūrėsime savaitės naujienas, panagrinėsime ir Mindaugas Kuzminskas sugrįš atgal į NBA, pažiūrėsime lietuvių pasirodymus, sudinimas ant suolo, kaip visuomet, ar ne? Ir pažiūrėsime Denver Nuggets reikalus, nes tengi dirba vis tik tai keli lietuviai, vienas iš jų yra Artūras Karnišovas, ir pažiūrėsime, su kokiu moliu jam tenka ten dirbti ir kokios perspektyvos Nuggets gretose. Nuo savaitės naujienų ir savaitės pradėsime, naujienos. Ne? Į ką tu pirmiausia nori atkreipti dėmesį? Nes... Kadangi neseniai buvo, tai, nu, ir kadangi aš visą laiką apie tai šneku, tai NBA visų žvaigždžių savaitgalio rezultatai pirmieji buvo paskelbti ir įdomu, jums šokas man, ne, ar ne, kad Janis Antetokumpo pirmauja kol kas pagal balsus iš visų krepšininkų, tada aplinkė Lebroną, Curry, Durantą ir visus kitus, Janis tada po pirmųjų rezultatų yra kol kas pirmoje vietoje rytuose, iš karto po jo Lebronas Jamesas bei Kyrie Irvingas, tuo tarpu vakaruose pirmieji trys, Kevinas Durantas, Stephas Curry ir Jamesas Hardenas. Tad čia vėlgi praeitų metų tendencijos, nes Curry ir Hardenas užims dviejų gynėjų galbūt vietas ir nuo jų atsilieka Russellas Westbrookas, kuris praėjusiais metais taip skandalingai nepateko į tą starto penketą, bet panašu, kad antrus metus iš eilės gali būti panašiai. Man čia įdomiausia yra, na, du dalykai, aišku, įdomu, aš nežinau, ar kažkada buvo, nebuvo, ko gero, pirmą vietą užėmęs europietis visų žvaigždžių balsavimą, tai čia turė, gali būti, kad turėsime pirmą Janį Antetokounmpo. Dar šiek tiek keista yra, kad Stephas Curry net į top 3 nepatenka pagal balsavimus. Stephas Curry toksai žaidėjas, kuris na, bent jau dar du sezonai galbūt atgal buvo na, aiškiai viso pasaulio numylėtinis, toksai savas, atrodo mažiukas, nelabai atletiškas, išdarinėja stebuklus krepšinio aikštelį, dėl to įsivaizduoju daug fanų save asociavo galbūt su juo ir jis surinkdavo marės balsų. Dabar net ir savo komandos draugo Kevino Duranto dar nėra aplenkęs. Labai įdomi, kova turėtų būti tarp paskutiniosios vietos tarp puolėjų rytuose. Na, čia labai taip sudėtingai gavosi. Bet na, kai yra Lebronas Jamesas ir Janis Antetokounmpo, tai du puolėjai kaip ir locked, ar ne? Jau viskas, jau du puolėjus turime. Ir tada Embiidas, Porzingis, DeRozanas yra tų žaidėjų, kurie, na, DeRozanas, ko gero, gynėjas yra traktuojamas galbūt labiau. Tad Porzingis Embiidas. Vieną turime Latviją, o kitą turime Embiidą. Žaidėją, kuris mano vienas mėgstamiausių yra NBA, manau, yra ne viena iš jūsų. Tad, na, aš asmeniškai tikrai norėčiau labai šiemet Joelio Embiido. Norėjau jau ir praeitais metais, bet kažkaip ten ant galo neišėjo. Bet tikiuosi, kad Joelis Embiidas vis tik tai šį kartą žais visų žvaigždžių rungtynėse, nes jis yra, na, Ir pagal žaidimą, manau, ir pagal asmenybę tobulas variantas tokiam renginiui. Tikrai labai tinkantis, aišku, iš vienos pusės norėtųsi broliškai palaikyti Latvį Kristapą, bet man irgi atrodo Embiidas, kad na, abu jie visai smagios asmenybės tikrai yra abu, man atrodo, nepašiukšlintų jo, galbūt pasirinks trenerį. Jo. Aš nebejoju tuo, nes iš Niksų, kurie visai neblogai dar palyginus atrodo rytų konferencijoje, nebejotinai vienas žaidėjas turėtų tenai būti ir tas vienas žaidėjas nebejotinai turėtų būti Kristapas Porzingis. Bet Embiido jo, ir aš labai norėčiau, jisai toksai, ko gero, naujoji šako versija, ar ne, galėtų būti NBA lygoje. Iš karto tas ir vaizdas iš karto ir yra. Joelis Embiidas, visų žvaigždžių rungtynės, bus kaip su šaku, tikriausiai kažkas toks ir yra. Tai va, nors tiesa, šnekėjau su žurnalistu. Ką skaičiau, sakė Joelis? Skaičiau ar straipsnį, ar klausiau podcasto, kur buvo su Joeliu Embiidu, praleido keletą valandų viena Amerikos žurnalistė, sakė, taip jisai mėgsta pauštauti, bet kai būna dviese su juo, jisai yra pakankamai introvertiška asmenybė ir ten toks gan kuklus ir su tokiu blaivių ir romių požiūrių į gyvenimą, bet be abejo mes matom, kai kameros yra atsuktos, Joelį, jis to šviesos tikrai nesibaido, tai smagu turėtų būti jį matyti tikrai visų žvaigždžių rungtynės. Gal šiek tiek prie pačio krepšinio? Pradėkime apie krepšinį. Pradėkime apie krepšinį, jo.
esminės rungtynės, tai gal atsispirkime nuo jų ir tada apie tas dvi komandas gal šiek tiek ir pašnekėkime. Cleveland'as ir Boston'as žaidė prieš porą naktų, kai jau žiūrėsite, tai berods bus trys naktys atgal. Laimėjo Boston'as, rungtynės, turiu pasakyti, buvo neįdomios. Ten labai taip jau plokščiai, kaip čia pasakiu, žaidė Cleveland'o ekipa, Kevinas Love iškrito iš rikiuotės, Isaiah Thomas'o sugrįžimas kaip ir buvo, bet jis buvo toksai butaforinis, Isaiah Thomas'as pats nežaidė. Tad sugrįžkim šiek tiek dar dieną prieš šias rungtynės, Isaiah Thomas'as šią savaitę tai oficialiai... Būčiau prie to. Jo, bet tiesa, kada jis oficialiai žaidė ir ką jis nuveikė? Isaiah Thomas'as sugrįžo šią savaitę į aikštę prieš mačą su Boston'u, Boston'e jisai sėdėjo ar ne ir nežaidė, bet sugrįžo ir pelnė 17 taškų, atliko 3 rezultatyvus perdavimus ir padėjo nugalėti, privesk dabar tu. Pradėjo nugalėti Portland Trail Blazers, žaidė tik 19 minučių ir na, atrodė tikrai neblogai, atrodė šiek tiek, aišku, lėtesnis, na ir negali kitaip įsivaizduoti, žmogus pusę metų tikro krepšinio nežaidęs. Bet atrodo labai neblogai, geri ženklai, aišku, Cavaliers ekipai. Bus įdomu, kaip ta ekipa atrodys, kai jau žais pilnas savo minutės Isaiah Thomas'as ir žais startiniame penkete, bet tose rungtynės Portland nuo suolo įsipaišė tikrai puikiai. Tai va, bet kadangi buvo iš karto kitą dieną rungtynės su Bostonu, jam ir buvo numatyta ilsėtis. Na, manau, kad aišku, jeigu būtų labai norėjęs, jis galbūt būtų pasakęs, aš su Portlandu, arba jeigu žino, kad ilsėtis ten reikia vieną ar kitą dieną, na, su Portlandu nežaidžiau, žaidžiu su Bostonu. Planas ir buvo lygiai grįžti Bostone, bet kažkodėl buvo labai įdomus sprendimas padarytas prieš tai išleisti. Tai galbūt, na, galbūt galvoju, kažkokių... Ir nenorėjo to pirmos rungtynės po traumos, tas visas spaudimas ir visa plus kita. Plus adrenalinas galbūt būtų ten labai stengęsis ir būtų patyręs galbūt kažkokį vėl sumušimą. Tikrai taip, gal iš kitos pusės ir logiška, tai va, bet okei, okay, Cleveland'as laimėjo tas rungtynės, bet per pastarąsias 10 rungtynių patyrė 5 pralaimėjimus. Šiek tiek reikia pasakyti, kad gal nusileido ant žemės, turėjo čia labai neblogą atkarpą prieš porą savaičių. Dabar aš manau, na, tas, aš visą laiką sakiau, šiaip, aišku, čia esu susidaręs aplink save ratą, kad esu tiesiog heiteris LeBron ir tiek. Viskas tvarko, aš tą komandą gerbiu, bet man ir tos geros, ta gerai jų atkarpa neatrodo pakankamai įtikinama. Cleveland'o gynyba vis dar beviltiška, jie yra 27 pagal gynybos reitingą NBA iš 30 ekipų. Net ir toj gero atkarpoje jie laimėdavo ganėtinai sunkiai kai kurias rungtynes prieš tokias komandas, kur atrodydavo, kad turėtų lengvai laimėti, ten kelių taškų skirtumais, LeBronas žaisdavo po 40 minučių, tai aš manau, yra visai normalu ir tai, kas dabar darosi, ir labai gera, aišku, paspirtis būtent dabar yra Isaiah Thomas'o grįžimas. Jeigu jie atras balansą, kai LeBronas gali žaisti iki ten kokių 36 minučių, o Isaiah Thomas'as... Iki 40. 40 minučių. O Isaiah Thomas'as perima šiek tiek iš jo tą, na, visą sunkumą ant savo pečių, nešimą taškų darimo ir komandos žaidimų kūrimo. Sėkmingai Cleveland'as gali tęsti toliau tą gerą pasirodymą, gerą atkarpą, vėl ją atnaujinti. Arba pradėti naują, geriau pasakyti, bet jeigu iki galo tai nebus išlipuota artimiausiu metu, aš manau, kad Cleveland'as taip trečioji vietoj, ko gero, ir turėtų likti, nes, na, Boston'as savo gynybą laimi toliau, Raptors atrodo neįtikėtinai. Tad išgirdote pirmieji čia, ar ne? Jovaras prognozuoja trečią vietą Cavaliers sezono pabaigoje. Na ir iš ties atrodo, kad Boston'as dabar turi 5 pergalėmis daugiau ir tiek pat pralaimėjimų. Nei antroje vietoje esantis Raptors, Cavaliers dar žemiau, treti. Tad, tretas kol kas panašus toks, nes DeMaras DeRozanas apie jį galbūt vėliau žaidžia fantastišką krepšinį, Raptors irgi nepanašu, kad sustos. Na, mes daug esam prišnekėję, aišku, ir priprognozavę, jau buvom kaip ir užrašę Indianą, kad bus gal net ketvirtuke ar penketuke. Dabar žinom, kad jie yra 8 vietoje, 19 pergalių, 19 pralaimėjimų. Be abejo, čia atsiliepė tikrai Viktoro Oladipo traumą, jau 4 rungtynes jis berods praleido ir dar tiksliai nėra, aišku, ar jau grįš šį savaitgalį į aikštelę. Tai yra esminis žaidėjas ir matome, na, plačiau apie Domanto Sabonio pasirodymą dar pašnekėsim. Domantų rungtynės visai neblogos, bet komanda pralašinėja ir pralašinėja taip visai rimtai. Manai, sugrįš Indiana, nežinau, 5? Aš manau, kad bent jau 6 tokie vis tiek turėtų būti, bet dieve mano, mes jau čia tos nuomonės svingina pirmieną.
Mes iškartus sakome, labai sunkus prognozuoti būtent tas vidurinis rytų konferencijos dalykas, iki ten galbūt net dešimtos vietos. Dabar matome, Miami's lygtais taip labai sunkiai pradėjo, dabar atrodo visai neblogai. Yra, toj pasakysiu, septintoje dabar vietoje. Miami Heat ekipa su 20 pergalių 17 pralaimėjimų, demonstruoja gerą žaidimą, ten reikia ploti tikriausiai rankomis šiaip jau treneriui Spolsteriai, ne? Nes traumų aibės tikrai ir Miami'e, o jisai išspaudinė. Ten nėra labai tokia sudėtis, kur kažkokių pavardžių yra. Ten taip, turime Dragičių, turime Whiteside'ą, bet... Netgi tas pats... Waiters, žinoma, Johnsonas. James'as iškirtas... Johnsonas yra vienas svarbiausių komandos žaidėjų ir tai, manau, pasako daug. Jo. Tas pats Whiteside'as, kaip ir, aš nežinau, per mažai žiūrėjau Miami Heat rungtynių, kad galėčiau pats įvarinti tas problemas. Žinant jį, tai šiaip tiesiog šiek tiek gal nesukalbamas jo charakteris ir mėgėjimas. Mėgimas tai... užmigti gynyboje, jisai turi įspūdingų blokų, bet realiai kartais pasiklysta, kur jam reikia būti. Ne, tai mažiau negu žaidžia. Medžioja, jam blokas rūpi labiau negu apsiginti. Jis kažkas tokio, kaip Rajonui Rondo rezultatyvus perdomas. Be abejo. Labiau negu užpulti, ar ne? Tai va, Hasanas Whitesides, kurį mes, na, kaip įvardinom, kaip vieną iš tų jaunų neįtikėtinų centrų, šiek tiek yra toks kaip ir pritilęs ir užmarštėje lengvoje, ne? Mes matome, kad net gal komanda geriau atrodo, kai Kelly Olynykas ten žaidžia centru ir išplečia tą visą puolimą dar labiau. Tai va, na, labai smagu iš esmės tiesiog matyti tą Eriko Spolsterio darbą, kaip jisai keičia tuos žaidėjus, pagal matchup žiūri visą tai ir komanda rodo rezultatus. A, ir šiaip labai įdomi yra šiemet rytų konferencija, labai keičiasi komandos. LeBronas Jamesas jau pasakė, kad rytai šiemet yra gerokai stipresni, kad rytai apskritai šiemet yra stiprus, o Cavaliers kol kas dar nelabai. Tai va, daug apie rytų konferenciją šiek tiek, bent jau vieną komandą noriu paminėti vakaruose. Minėjome ją ir praeitą savaitę, dar kartelį užsiminsime, nes kodėlgi ne, na, Oklahoma City Thunder ekipa. Kažkaip man atrodo, tai yra beveik visada mes jos kažkodėl. Prieš tai kokį mėnesį varėm ir stūmėm, o dabar tokius kritikus kaip mes tildo Oklahoma's ekipa. Atrodo, kad visai susigroja ten visi, keletą rungtynių iš eilės puikiais procentais visi pataiko, netgi komanda daro derinius pilnai, ypatingai, na, aišku, Lakers su tokia gynyba, kad kur ten visi deriniai gali prieš juos suveikti, čia dabar beveik 40 taškų. Bet gerai išsibandyti prieš prastesnius, tada tikrai, gal suveiks tikrai, ir prieš taip, geresnį. Gal tiesiog patys pradės labiau tikėti, kad tokia, jeigu Billy Donovano tam tikros schemos mums veikia, tai gal mažiau iš tikrųjų reikia žaisti vienas prieš vieną, gal rasai mažiau užlaiky kamuolį, pats nepabijok pastatyti užtvaros ir panašiai, nes tikrai gražiai atrodė tas puolimas, jie skirstėsi, dalindavosi kamuoliu, atrasdavo laisvus žmones. Ir tritaškai krizdavo. Tai tiek savaitės naujien. O dabar laidoje pakalbėkime apie NBA lietuvius, du lietuvius, kurie rungtyniauja, bet prieš tai pakalbėkime apie Mindaugą Kuzminską, trumpai ar ne. Pasirinko jis vis tik tai ne NBA, persikėlė į Milaną, tad dabar reikėtų pagalvoti, ar Mindė turi šansų sugrįžti į NBA. Na, čia... Šansų visada yra, jisai pasirašė 1,5 metų kontraktą su galimybe grįžti į NBA lygą. Apie jo komandos pasirinkimą ir tą kontraktą, man atrodo, geriau ir smagiau pašnekės mūsų kolegos ginčo arba Eurolygos laidoje. Mes į tai nesigilinkim. Galimybės, kaip čia labai trumpai, galimybės yra, aišku, iš kitos pusės, kaip tik skaičiau nesiniai ir Ramūno Šiškausko interviu 15 minučių portale berods, mūsų Tomas Langvinis kalbino Ramūną, kuris sakė, kad turėjo tikrai galimybių žaisti NBA lygoje, ar ne, bet tų pasiūlymų konkrečių nebuvo ir tada sako tokį įdomią mintį, kai esi 30 ir ten praleisti porą sezonų pusiau ant suolo, neaišku, ar ką nors laimėsi, tai lygtais nėra labai gerai, o čia Europoje aš galėjau laimėti, skinti titulus ir dabar, na, žinai, matote, kas pas mane lentyno seguli. Mm-hmm. Tai lygiai taip pat mums tas Mindaugas Kuzminskas kaip irgi, žinai, gal jaunas atrodo, bet nebėra jis toks jaunas, ar ne, 28 berods jau yra Mindaugui Kuzminskui. Tai dar sezonas, jau 29. Ar
nieks jo jau neims, kaip dar kai jisai atėjo tik tais į Niksus, aš manau, kad dar buvo toksai anišaugos pasiimkime, ne? Kaip mums mamos pirkdavo batus, kai būdavom 11. Tai... O dabar jau turi būti susiformavęs. O dabar jau turi būti toks batas, koks yra, ir Mindaugas Kuzminskas susiformavęs žaidėjas. Ar jisai toks, kaip yra susiformavęs žaidėjas, gali atlikti svarbią rolę NBA komandoje? Na gerai, taip sunku pasakyti. Konkrečiau, pakalbėkime, šią vasarą baigėsi tas ir jis turi galimybę išvykti NBA. Taip. Tad, na, visų pirma, gerai, tada mano ir tada atsakomasis, ar ne? Manau, kad arba ši, nu, kaip ir logiškai tikriausiai, arba ši kita vasara gali būti kertinės. Arba tu išvažiuoji prieš 30, aišku, prigionio variantas ir visokie kitokie mums rodo priešingai, bet čia kita šiek tiek situacija. Tų polėjų ir tų tokių panašaus į Mindaugo Kuzminsko žaidėjų yra labai daug. Ir ypač, na, amerikiečiai. Ir šiaip, tokie dalykai kaip Pavlo Prigionis, tai visą laiką žaidė tą seno žmogaus žaidimą ir ten buvo už veteranišką protą paimtas. O Kuzi yra energija, atletiškumas, tas vikrumas, greitis. Tikrai taip. Reikia šiek tiek jaunatviškų kojyčių. Jo, tai kai būsim virš 30, jau gal nebelabai, be abejo. Aš tikrai norėčiau jį matyti NBA, manau, kad jam dar sezoną bent jau būtų smagu ir pačiam pasibandyti, tai tu gali atlikti tiesiog paprastą įrodysiu savo variantą, nežinau, kaip pavyzdžiui, Juano Carloso Navarro vieni metai NBA lygo atėjo, buvo naujokas, sumėtė tritaškių rekordą naujoko ir išėjo atgal į Barceloną, parodė visiems, kad gali žaisti ir grįžo. Lygiai taip pat ir Mindaugas Kuzminskas, nemanau, ir jis pats tikrai neabijoju, kad mano, kad parodė viską, ką gali tais pirmais metais New York Knicks. Manau, kad be abejo irgi ir norėjo grįžti į NBA, neveltui čia ta situacija tiek užsitėse, bet yra kaip yra. Bus labai nelengva, bet aš taip pat labai tikiuosi, kad dar šią vasarą vėlgi padarys va tokį, na, savo įrodyti, dar pabandyti, nes Mindaugas gali žaisti NBA, aš beveik neabijoju, bet aišku, daug aplinkybių turi sutapti, kad tai vyktų ir Mindaugas palieka NBA lygą sužaidęs 69 rungtynes, pelnydamas 6,2 taško ir šis antrasis, na, Mindaugas kaip ir du sezonus žaidė NBA, bet tas antras toks tapo labai liūdnas, dvi minutės aikštėje. Nelabai užskaityti. Bet jeigu jisai perės vasarą į kitą NBA klubą, tai jam bus trečias sezonas, tai kaip ir... kaip ir bus trečias sezonas, na, gal kur nors Phil Jacksonas vėl bus paimtas kaip generalinis vadybininkas ir atsiviliuos savo mylimą Mindaugą. Apie lietuvius, dvi kardinaliai skirtingos savaitės, ar ne, ko gero, ir paskutinės žaistos rungtynės, abiejų lietuvių tą pačią naktį. Tokios ir simbolinės, ne? Norite iš pradžių gerą naujieną ar blogą naujieną? Man atrodo, visi žino tokias per naujienas. Jonas Valančiūnas buvo tuščia šią savaitę, bet Raptors laimėjo. Indianos Pacers žaidžiantis Domantas Sabonis pasiekė savo rezultatyvumo rekordą su 24 taškais, bet Indianos Pacers pralaimėjo. Taip, Jonas Valančiūnas pirmą kartą nepelnė taškų, jeigu neskaitytume to pirmojo NBA sezono, kai jis buvo naujokas, jeigu jį užmirštume, tai buvo pirmas kartas per 5 metus, kada Jonas paliko aikštį nepelnesnį tašką. Tikrai taip ir, na... Bet. Bet, už tai turim domą savo. Na, nieko naujo apie Joną Valančiūną, mes žinome, kad... Mano bet yra su Toronto susijęs, bet DeMaras DeRozanas tose rungtynėse pelnė 52 taškus ir taip, 51 buvo prieš tai Terence Ross ir Vinco Carterio. Jonas pasirodė su geru bairiu po tų rungtynių už tai. Jo, jis iš tikrųjų išperka visą šitą. DeMaras DeRozanas, norėčiau apie jį trumpam pakalbėti, nors ir yra lietuvių rubrika, bet DeMaras DeRozanas daro tai, kas, manau, jį stabdė ir jis dar nebuvo visai elitinis žaidėjas, bet aš manau, kad jis jau yra pakeliui, nes pradėjo mesti tritaškius. Viskas yra labai paprasta. Mes visą laiką žiūrėdami DeMarą DeRozaną, labai daug taškų ir rezultatyvus perdumai, ir baudų metimo procentas neblogas, kartais perima kamuolį, ar ne. Visai geras žaidėjas, bet kažko trūksta. Niekada nebūna. Dar ir rezultatyvus perdumus, tiesą pasakius, dadėjo. Nes dabar, man atrodo, 5 jisai vidutiniškai juos daro ir rungtynės, kas yra vėlgi didžiausias skaičius jo karjeroje. Na tai yra ir išdava, ko gero, apskritai pasikeitusio šiek tiek Raptors žaidimo braižo, jie daugiau skirstosi kamuolį natūraliai ir DeMaras DeRozanas daugiau tų rezultatyvų perdumų atlieka. Bet tikrai taip. Iš paskutinių 8 rungtynių, faktais paremkime tai, ką sakome, ar ne, iš paskutinių 8 rungtynių, DeMaras DeRozanas iš 44 tritaškių pataikė 25, tad beveik daugiau nei 50% kol kas krenta tritaškiai, labai gera forma ir DeMaras DeRozanas yra apskritai dabar vienas karščiausių žaidėjų lygoje. Tikrai taip ir smagu jį žiūrėti, aš minėjau, kažkada šnekėjome apie Kobe Bryant'o kažkokį palikuonį, taip kaip dirba jo kojo šnekėjome, DeMaras DeRozanas labai panašu į Kobe Bryant'ą, Kobe Bryant'as visą laiką galėjo pataikyti ir iš tritaškio, tiesa, karjeroje niekas
kad ten įspūdingo procento neturėjo, bet na... Bet mėtė pakankamai, bet na, ir žinom, kad jo tikrai prisibijodavo ir iš tolimos distancijos. Dabar prie to artėja ir DeMaras DeRozanas. Šiek tiek apie Domantą Sabonį. Ja, dabar na, geros naujienos. Geros naujienos, jo. 24 taškai, bet tik tais du atkovoti kamuoliai šį kartą. Vienas rezultatyvus perdavimas, puikus taiklumas, aišku, Domanto. 14-10 metimų pasiekė. Vaizdo aikštėje palyginus negadino, komanda pralošė 21 taškų, esant su Domantu tik tais minus 9, tai gal yra visai dar pakenčiama, ar ne? Na, kaip visą laiką, iš tikrųjų net nėra Domantas Sabonis, taip mes... Antai kartą tą bairį linksėsim, tik tai labai yra pastovus žaidėjas, dabar okei, iššovė truputį daugiau taškų, bet jie nebuvo nieko ypatingi, jisai darė visą laiką tai, ką darydavo, labai geri atsidengimai po pick and roll'o ir po pick and pop'o, ir iš vidutinio nuotolio išmeta kamalį ir po krepšius savo priešininkai susitvarko. Ir buvo rezultatyviausias karjeros mačas. Ir bus rezultatyvesni. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Praėjusią savaitę nominavom savo metų lietuvius NBA ir na, nominavom aišku tik tuos, kurie žaidžia aikštelėje, bet pamiršom tikriausiai vieną tikrai irgi įspūdingesnių faktų apie lietuvius NBA. Tai aišku, Artūras Karnišovas tapo praėjusiais metais generaliniumi direktoriumi, generaliniu vadybininku, tiksliau Denverio Nuggets ekipos. Sveikintinas labai dalykas, aišku, apskritai visai Lietuvos krepšinio bendruomeniai ir smagu. Ir ne vienas jisai ten dirba, ir Tomas Balčėtis su juo atlieka puikų darbą. Apie Denverio Nuggets ekipą mes šnekame pakankamai mažai. Šnekėjome gal daugiau, kai išskyrėme Paulo Millsą po traumų, kurio sugrįžtant vis dar laukia Denverio ekipa. Na, bet jie visai tvarkingai atrodo, atkrintamųjų varžybų picture nuotraukoje jie išsilaiko. Yra šeštoje vietoje, berods dabar vakarų konferencijoje. Na, kas tau patinka Nuggets ekipoje? Man asmeniškai labai patinka Denverio Nuggets, kai tik tai turiu laiko stengiuosi pasižiūrėti, kaip jiems ten sekasi. Ir Denverio Nuggets turėjo jaunatvišką labai brandulį ir tada praėjusiais metais ieškojo, kokią čia žvaigždę gauti. Labai norėjo Paulą Džordžą gauti berods prieš mainų pabaigą lygiai prieš metus. Jie ten, man atrodo, susiūlė gal kokius 6 žaidėjus ir ten na, rašė, kad tai buvo mega pasiūlymas už Paulą Džordžą. Tad labai įdomu, kągi ten mūsų lietuvis su kolegų pagalba buvo sugalvojęs. Bet tai paaiškėjo, na, nepaaiškėjo, bet planas jau tapo ryškesnis dar vasarą. Tad Paulas Millsapas buvo pasikviestas, pasirašyta sutartis, tad iš karto iš jaunos ir perspektyvios komandos tu turi jau vakaruose visai solidžią ekipą, kurioje startinė penkite turi ir Moody'e jauną, Jamalas Murėjus. Na, čia jau toks dvejopas diskusijų vertas klausimas. Denveris bando jį į žaidėjo poziciją, nors... Na, labiau diskusijų vertas klausimas, ko gero, yra Emmanuelis Moody'ei, kur ten yra truputį tragiškai atrodantis vaikinas, Jamalas Murėjus, jo. Ta dviprasmybė, iš tos bėdos ir gavosi, kad Emmanuelis Moody'ei, na taip, jisai buvo eidamas iš universiteto, tas gynybinis ir kovotojas, atrodo, žaidėjas. Aš pataisysiu truputį iš Australijos lygos. Atsiprašau labai, iš Australijos lygos, tas kovingas, ir kadangi iš Australijos, tai buvo labai mažai informacijos apie jį prieš jį pakviečiant ir na, panašu, kad dabar atsiskleidžia, kad nelabai jisai kažkaip įdėties planus. Nelabai, kas taikiklis yra labai nusimušęs ir jo, ir iš bėdos yra dabar ta dviprasmiška situacija. Jamal visi... Murray, man atrodo, taip. Yra šiaip jau, kad gal ūgio ir truputį trūksta, bet yra atakuojantis gynėjas. Ir... Taip, jis yra metikas, jis mėgsta catch and shoot metimus, tačiau jis yra verčiamas būti curry, verčiamas būti, na, diriguoti atakoms, nes yra atakuojančio pozicijoje Gary Harrisas, kuris pastaruoju metu taip pat gerai rungtyniauja. Turi du atakuojančius gynėjus, tokius vat, nu ir ką daryti, nėra ką daryti, kai Moody'ei nepareda, tada tu suleidi du metikus. Bandyti statyti, kad žaidimas sukasi aplink Jokičių ir čia jau yra tada klausimas, kas persivaro į kitą aikštelės pusę, o persivarus į kitą aikštelės pusę, kad ir kaip taip skambėtų, realusis žaidėjas patampa Nikola Jokičius, kuris aišku yra šiaip jau centras. Su tom užduotim puikiai tvarkosi vienas geriausiai perdavimus atliekančių aukštaūgių NBA lygoje. Man irgi šiaip Denverio ekipa patinka ir labai tas pats Paulas Millsapas labai laukiu jo sugrįžtant, nes jis net nespėjo, aš manau, normaliai įsivažiuoti, jie nespėjo įsižaisti su Nikola Jokičiumi. Tikrai. O Paulas Millsapas, na, jau kokius 5 metų yra tikriausiai vienas labiausiai nuvertintų NBA žaidėjų, jo nėra ten kažkokia sprokstanti taškų statistika, bet viską labai neblogai daro Paulas Millsapas, toksai yra...
Alas Horfordas tik dar geriau taškus pelnantis, nes puikiai ir gynyboje juda, ir perdimus gali atlikti, ir kamuolius perimti, ir bloką netgi uždėti. Tik Dabia. Aišku, nebe pirmos jaunystės, dar nėra senukas, bet jau ne... Na, bet komanda žengia šeštoje vietoje vakarų konferencijoje. Kas, aš manau, tokia jaunai komandai, kuri dar žaidžia be Millsapo, yra įtin pagarba didelė Denveriui. Kuo jie yra pavojingi, yra viena geriausių puolime komandų NBA, na, vėlgi kalbėjome apie tuos pačius, turi du metikus, turi Nikolą Jokičių, kuris mato puikiai aikštę, na, turės Millsapą, kuriam Jokičius taip pat galės ir prie tritaškio atmesti kamuolį. Lengvasis Wilsonas Chandleris vis dar atsimena kaip žaisti, vis dar atrodo, vis dar neblogai pareda Denverio Nuggets komandai. Yra ir Willas Bartonas, kuris puikiai kilo nuo suolo 15 taškų per rungtynes, tad atrodo štai jaunų ir metikų ir energijos ir Jokičius ir turi centrą, kuris mato aikštę ir turi metikus. Man atrodo, iš vis Denveris turi labai, labai įdomią ir gerą sudėtį. Aišku, šiemet galbūt nepavyks kalnų nuversti, bet perspektyvos labai geros. Na, tu teisingai sakai, jau dabar, iš esmės, jeigu jie sugebėtų išsilaikyti ten šeštoje, septintoje vietoje, atkrintamasis būtų puikus labai rezultatas. Gerai. Tikrai taip. Antrasis etapas būtų visiškai tobulas pavykęs sezonas. Jo, ir didelė dalis nuopelnų, aišku, ar esminė dalis nuopelnų už visos komandos sulipdymą eina visai organizacijai ir be abejo dalinai iš tos pačios pusės Artūrui Karnišovui. Tu užsiminėjai apie molį ir molius laidos įžangoje. Na, neblogą molio turi ir ką toliau įlipdyti ir dadėti prie tos komandos Artūris. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Ir nėra tradicinė, bet dažnai būnanti mūsų laidoje rubrika, savaitės skaičius, kartais į tai, į ką mes atkreipiam dėmesį skaitydami apie NBA, žiūrėdami NBA, kas mums smagaus pasirodo, mes išsirinkam kažkokį savaitės skaičių, aš šią savaitę išsirinkau tokį pakankamai jokingą skaičių, Redditą vartydamas radau, tai yra 55,5, tai yra pataikymo procentas, Andre Robertsono, jeigu sudėtume jo baudų ir tritaškio pataikymą. Jeigu Andre Robertsono tritaškio pataikymą, kas yra 22%, ir baudų pataikymą, kas yra 33%, sudėtume kartu, jis vis tiek nepatektų į top 10 taikliausių žaidėjų NBA lygoje. Anthony Davisas metė 55,6% taiklumu, o baudų ir tritaškių sudėjus Andre Robertson vis tiek neužtenka. Na, yra neįtikėtina iš tikrųjų... Ar čia tas bičias, kuris nedamėtė dviejų baudų iš eilės? Tas pats bičias, kuris ne kartą yra nedamėtė. Ir net ne tai, kad nedamėtė, o dar būna koks pusmetris ir į šoną. Na, labai toks... dviprasmiškas žaidėjas, ne, nebejotinai neša didžiulę naudą gynyboje ir Oklahomos ekipa vis tiek su jo aikštelė yra pliusinė, bet na, kai kartais pagalvoja, galbūt dėl to, kad mes čia šiek tiek stereotipiškai, bet Europoje na, mums labai greit ir labai anksti diegia krepšinio pamokose, kaip reikia mesti, metimo technika, baudas ir visa kita, yra neįsivaizduojama, kaip profesionalus krepšininkas žaidžiantis NBA gali būti šitoks klišas. Tai ir tavrasme, jisai iš kampo tritaškius metą pataikų lentą kur nors. Ir tai, ir, narasme, visiškai prognozuojama, ta prasme, kad dažniausiai nepataikys, bet jis būna, pavyzdžiui, turi rungtynės, na, Tony Allenas karjerą pasidarė iš bet ir Tony Allenas nebuvo toks klišas. Tai va, tas yra neįtikėtina. Ir Andre Robertsonas turi rungtynių, kur, pavyzdžiui, jisai pataiko du tritaškius iš eilės, keurus, trečią tritaškį metą į lentos kraštą. Nu, ta prasme, tik... Kas kaip skaičiavimai vyksta, kur įvyko tas, jo, kur visiškai jo, dabar numesiu taip, tai yra indikėtai ir įdomu, šiaip nežinau, tiesą pasakius, nesigilinau, neskaičiau, kaip jisai tuos metimus atlieka, pavyzdžiui, treniruotis ar ne, nes esame girdėję daug istorijų apie tokius žaidėjus kaip, tarkim, Robertas Javtokas, kur visi sakydavo, treniruotis iš ten laisvai 85% taiklumų metai ir neaišku, kas jam pasidaro per tos rungtynės, ten psichologija ir panašiai, kas su tom baudom. Tai gal ir Andre Robertsonui yra, gal jisai Stefas Karis yra treniruotis, bet kas yra per rungtynės, tai yra wow. Tai 55,5. Savaitės skaičius.
O dabar jau tradicinė tapusi rubrika ant suolo, kur mes pasodiname bet ką, ką norime ant suolo, tai gali būti organizacija, žaidėjas, išgalvota persona kažkokia. Na, mes čia ribų laidoje šitoje kaip ir neturime, tad jovrai, šią savaitę kas kažkaip pasielgia, kad reikėtų jiems šiek tiek apgalvoti savo sprendimus? Buvo įvairiausių idiotiškų ir įdomių situacijų, kaip ir vis laik. Aš išsirinkau tokią šiek tiek jokingą, norėčiau pasodinti Nikolą Mirotičių. Ant suolo už jo meniu pasirinkimus, nesinai Nikola pasakojo, ką mėgsta užkandžiauti pats savo laisvalaikio metu. Ir vienas iš jo mėgstamų užkandžių yra sumuštinis su majonezu ir džemu. Jos abu sudėti į vieną ir valgyti šitą marmalą. Aš neįsivaizduoju, kaip tu galim daryti. Aš pats esu didžiulis majonezo fanas, aš galėčiau majonezą tikriausiai. Bet ne su džemu. Bet ko gero ne su džemu. Su džemu eina riešutų sviestas, jeigu jau būnam iki galo amerikoniški, ar ne. Yra netgi video internete, galite surasti, labai smagiai atrodo, kur Stevenas Jacksonas kartu su Paulu Pirsu kažkokioj laidoj pabando būtent šitą derinuką. Majonezo ir džemo labai gražias veido išraiškas daro abi šios NBA legendos. O dabar toks rimtesnis. A, manau, metas, na, nežinau, kaip čia dabar gausis, bet manau, kad ant suolo mums reikėtų patiems prisėsti. Nors mes kaip prisėdim, bet reikėtų užfiksuoti, kad mus reikėtų pasidinti ant suolo dėl tam tikrų dalykų, kuriuos mes šnekame šioje laidoje. Pavyzdžiui, Mindaugui Kuzminskui mes piešėme sugrįžimą į NBA, bet visiškai absoliučiai nepataikėme. Ir Kuzminskas pasirinko Milaną ir visiškai net nepanašu buvo apie tai. nepanašu, kad tai vyks. Ką dar mes išnekėjom? Bolai, mes sakėm. Bolai, taip. Nelabai tikėjom, kad atvyks. Na, tada čia jau gal už šitą mane labiau galbūt pasodinti. Bolai, sakiau, kad tikrai neatvyks, visiškai netikiu, kad Bolai atvyks į Lietuvą. Tai įvyko ir jie jau yra Prienuose, jau mėto į krepšius ir... Ir jau tėvas šūkauja. Beprotybė prasideda. Jo, Jurgis Didžiulis išsitraukė savo balalaiką, savo rauostę, pradėjo traukti. Neįtikėtinas, šiaip aš neįsivaizduoju, su tokio žiotažu mūsų olimpiniai čempionai nebuvo pasitikti niekarto, man atrodo. Tikrai taip, žurnalistai man patys minėjo, kad niekada, kad taip, kad sulygino su Lietuvos rinktinės sutiktuvėmis, kad nebuvo tiek žmonių, kiek buvo šitoje beprotybėje. Wow, tai yra iš tikrųjų neįtikėtina. Tikrai, bet mes prisiminkime, ko čia susirinkome, mes priversti, manau, atsisėsti ant suolo, manau, esate ir patys kažką galbūt užmatę, ką mes galbūt pasakėme ne taip, tad šį kartą vieną mes tikrai nuoširdžiai atsėdėsime ir pagalvosime, kad kitą kartą labiau apgalvot savo žodžius. Jo. Ačiū, kad žiūrėjote mus. Su jumis kaip visą laiką buvo Jovaras Kanas, Andrius Dainys. Žinom, kad kažko galbūt ir nespėjom aptarti, bet kaip visada, susitiksime kitą savaitę ir aptarsime tuos dalykus, kurie bus svarbiausi NBA jau rytoj, poryt ir dar kitom. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Bendraukime apie NBA. Jovaras, kaip visuomet, galite Instagram'e parašyti žinutę. Ir iki susitikimo buvo labai malonu su jumis pasidėti. Ir nepamirškite, kad mes Olibet sporto bare. Iki.